Dešimtmečio jubiliejų švenčianti krašto vitrina visada daug dėmesio skyrė sportui. Ne vienerius metus rinkusi populiariausius sportininkus, švesdama garbingą sukaktį redakcija nutarė išrinkti populiariausius dešimtmečio Prienų rajonų ir Birštono savivaldybių sportininkus ir trenerius. Beveik mėnesį prieniečiai ir birštoniškai galėjo balsuoti ir tai pareikšti savo nuomonę. Rezultatai buvo paskelbti rugsėjo 30 dieną vykusioje dešimtmečio jubiliejų šventėje. Kraštiečių nuomonė, tarp populiariausių sportininkų pateko jaunimo olimpinių žaidynių čempionas ir kluotojas Rolandas Maščinskas, dviejų olimpinių žaidynių dalyvis ėjikas Marius Žiūkas, Birštono pasididžiavimas Galiūnas Vidas Blekaitis, badmintonininkas Mantas Šatrauskas bei Prienų krepšininkai. Renkant populiariausią trenerį paaiškėjo, kad prieniečiams labiausiai imponuoja krepšinio treneris Virginijus Šeškus, išvedęs komandą į Europos krepšinio platybes, Lietuvos jaunių ir jaunučių orientavimosi sporto rinktinių treneris Audronis Deltuva, jaunuosius badmintono talentus sukdantis Vitas Rimantas Sidaravičius, futbolo treneris Kestas Joneliūnas bei Jonas Jozaitis, treneris išugdęs ne vieną sportinio ėjimo meistrą. Sportinį gyvenimą nušviečiančio laikraščio įkūrėjas Vaclovas Sinkevičius žadėjo ir toliau rengti panašius rinkimus bei informuoti kraštiečius apie svarbiausius rajono įvykius. Kviečiame Marių Žiūką. Ėjikas, Londono olimpiados dalyvis, daugkartinis Lietuvos čempionas Adomas apie jį. Na, kad jūs beveik viską ir pasakėte, iš tikrųjų, Marius dalyvavo jau dviejose olimpiadose ir tikrai tiek Lietuvos mastu, tiek visame pasaulyje garsina mūsų rajono vardą. Na, o Mariui prizą įteikia Doletos, uždarosios akcinės bendrovės Doleta. Vytautas Silevičius. Išverčiu, sako Vaclovas, kad Prienų krašto žmonės ir speciali buvo anketa ir buvo tiesiog balsuojama ir tai buvo išrinkta vienas iš žmonių, Marius Šaunuolis. Į sceną ir diplomą įteikia Vilija parašyta. Aš tai žinai apsirengęs. Pozuokit, politikai. Keičiasi scenoje žmonės ir be abejo, sveikinimai Vidui. Vida visi puikiai pažįsta, Vida, už Vida visi visą laiką serga, palaiko jį, jis vienas iš mūsų Birštono pasididžiavimų. Ačiū Vidui. Taigi, iš tikrųjų, visų pirma, apdovanojame sportininkus, bet visiems nepaslaptis, kad ne vienas sportininkas nepasiektų aukštų rezultatų, jeigu jų netreniruotų patys geriausi treneriai. Taigi, mes išrinkome populiariausius dešimtmečio trenerius ir į sceną norime pakviesti Virginijų Šeškų. Apie pristatyti šį žmogų norėčiau citata būtent iš krašto vitrinos straipsnio. Taigi, cituoju, kai rajone kalbam apie krepšinį, galima išgirsti visokiausių vertinimų, nuo susižavėjimo iki niekinimo. Bet visų sporto šakų atstovai vieningi, kai kalbama apie krepšinio fanatą Virginijų Šeškų. Rūdupio, o dabar jau krepšinio komandos Prienai vyr treneris, sugebėjęs įrašyti Prienų vardą LKL ir LKF prizininkų istorijoje, išvedė komandą į Europos platybės ir privertė varžovus gerbti Rūdupio komandą ir ieškoti žemėlapiuose Prienų miesto. Kviečiame Andrių Palionį įteikti apdovanojimą. Na, o žinodimai. Audronį Deltuvą. Naujam prizą įteikti kviečiame Vytautą Silevičių. Audronis Deltuva yra orientavimosi sporto klubo Šilas prezidentas, Lietuvos jaunių ir jaunučių rinktinių treneris, Prienų kūno kultūros ir sporto centro treneris jau 20 metų. Tai taip pat jam yra suteikta nacionalinė sporto trenerio kategorija. Jo treniruojami orientacininkai sėkmingai atstovauja rajonui jau eilę metų įvairiuose
tiek Respublikos mastu, tiek tarptautinėse orientavimosi sporto varžybose. Sveikinoja Audronį Daltuvą, na ir žinoma, į sceną kyla nuostabi šeima pasakyti tėčiui, vyrui. Rimantą Sidoravičių. O prizai teikti kviečiame Alvydą Vaicekauską. Vitas Rimantas Sidoravičius yra badmintono klubo svajonė įkūrėjas. Badmintono sporto šakoje pasiektos pergalės garsina Prienų rajoną visoje Lietuvoje. Treneris savo auklėtinius moko, kad badmintonas tai ne tik sportas, bet ir įvairių klasių mokinių bendravimas, užimtumas, sveika gyvensina, pergalės, sėkmės pojūtis, galimybė saviraiškai, greitesnės reakcijos lavinimas. Na kasgi nepažįsta mūsų Jono Jozaičio, kuris nuostabų darbą dirba su jaunimu, kuris atsidavęs ne tik tai sporte, bet ir kultūroje, ir visuomenime gyvenime. Mes labai džiaugiamės, kad Birštone gyvena Jonas Jozaitis. Ir kviečiame karališkosios rezidencijos, ir kviečiame spėriai į sceną įteikti apdovanojimą